Vadimas ieško, kągi čia nupirkti. Va, matėjai, didžiuliai viršui. Tokie mažesni žaisliukai daugiau, nu, tokių. Kas, didesnių tokių rekvizitų nematau, kad būtų skydas koks nors. Tu gali savo kepurę nupirkti. Kepurės nemanau, kad būtų koks kardas. Tai va, nieko nenupirko žmogutis, o taip norėjo. Žaisliuką norėjo. Bet aš jums sakau, jis tiesiog neįsivaizduoja, kokia bus kaina. Aš iki pažįstu savo vyrą, bet jis savęs taip nepažįsta. Na? Ko? Gimtadienio proga, nori dovanos savo. Aha. Einam į savai pavalgyti. Vyras pasakė nešiuoti ir viską filmuoti. Nu, ne viską, kas įdomu. Sakė viską, tai dabar viską filmuoti. Tai dabar 4 dienas filmuosi ir perstojo. Norėtų. Savai. Vaikščiam, kad aš jaučiu, kad man kojinės išlindė. Jaučiu, kad vienas pirštas išlindė. Gerai, kad ne pro batą. O, gal man šlepą nusipirkt. Tai dabar žandų per kažką, gimtainio progą. Įsitarėm, kad gimtainio progą mes tiesiog važiuojam palysėti kažkur. Ir dabar jis man sako, tu man dovaną turi ar ne. Ir dabar zyzė. O jis žino, kad aš mane šitie dalykai labai nervuoja. Net specialiai, kaip sako. Dabar reikia kažką jam nupirkti. Biški vėjas pučia vakare. Žodžiu, jeigu mes nenupirksim nieko, ko nupirkti tai? Aš nežinau, aš išvedimu, aš iškepsiu kotletą ir nupuosiu receptą. Vakare beje atšalo, konkrečiai atšalo, kokie 5 laipsniai turbūt skirtumas tarp dienos temperatūros ir vakaro. Dabar yra šiaip 7 valandas vakaro, kaip ir pas mus temsta maždaug tokiu pat metu. Pagaliau suradom, žiūrėkit. Bet čia mes labai mažiau. Kažkas panašus, tu parodysi jums. Žiūrėkit. Toras. Kapitonas Amerika, Hawkeye, Black Widow, Hulkas iš paralelinės turbūt visatos kažkokios, Daredevil, nežinau kas, nepamenu taip šitas. Šitie vat kieti, žiūrėkit. Game of Thrones. Pas už to aš gerai moku pažinti, kaip man tau komandą. Yra Jon Snow. O Jon Snow man patinka. Star Trek'as. Visa serija Star Trek'o. Toras koks komiksas. Nu? The Golden Age Superman. O ten yra Batman'as. Suicide Squad, žiūrėkit kaip atrodo realiai. Va, kaukės. Žiūrėkit, pamenat Sin City filmą?
максимально. Кейп сторис, жигит какие-то. Герс. Ну, папа, еще на себя цензурус. Bet kokią storį, nesveria kokius 8, 7, 8 kilos. Daugiau nei mūsų bagažas? Rimtai. Neįsisikrovai? Rimtai ir tiesiog negali nusivežti. Taza, čia kosnesas. Tuoj salė žaidžia žmonės, tiesiog man atrodo galima ateiti ir pažaisti. O, žiūrėkit, Deadpool'as. Žiūrėjot filmą? Beje, žiūrėjau geras filmas. Galvoju, toks šūdas bus, bet toks geras buvo iš tikro. Kokybė nereali. Realiai tai atrodė, kad jau kaip ir vakaras, bet vienoj vietoj mažai buvo žmonių ir mažai judėjimo. Bet kas čia nais vyksta? Kosmosas. Pasižiūrėkit, kaip jie arti čia nais važinėja. Aišku, šitie stulpeliai kaip ir saugo, bet nežinau, kiek jie saugo. Nastė filmuoja storis. Bet čia žiauriai, žiauriai didelis judėjimas. Ir tu eini, realiai, ant tiek užterštas oras, tu kvėpuoji ir kvėpuoji pastoviai anglies dvideguonių. Dvideguonių. Ieškom antros parduotuvės, šiunais vieną dovaną turim. Ieškom antros parduotuvės komiksų, kažkur netoliese turėtų būti. Nežinau, ar matos, einam biškerčiau prieisim. Šiunais mes buvom dieną, šiunais viena iš pagrindinių turbūt gatvių, nes šiunais labai didelis judėjimas, šiunais Springfield, Zara, ten Pull&Bear, tai toliau šiunais dažniausiai tik tai drabužių parduotuvės. O čionais, tikiuosi, perduoda jums gerai vaizdą. Čionais, man galvoju, kas čia per nesąmonė? O čionais yra laipsniai. Tai šiuo metu, kaip suprantu, yra 16 laipsnių. Kur 16? 15? 15 ir dar vienas berods. 16. Na, čia žiūrėkite, gerai. 15,5. Man labiau panašu į 15,5. Pavyzdžiui, pačiam Barcelonos centre yra Volkswageno autosalonas. Nu, Turanas nieko įdomaus, bet žiūrėkit, kas čia tokio. XL1, kažkoks prototipas. Atrodo žiauriai gerai, bet aišku, tas, nežinau, man tas ženkliukas Volkswageno, nors ir pats vairuoju Volkswageną, man jisai viską gadina. Bet šiaip atrodo cool. Galiniai ratai pasirėk. Galinių ratų nėra, kaip aerobot filme. Neblogai atrodo. Čia golfas, nu, o, kažkas įdomaus čia, na, žiūrėkit, Beatles. Kažkokia įdomi komplektacija. A ne? Jo. Pas mus miesto centre nesurasi autosaloną. Nu, pasakau, pas juos šiek tiek kitaip, reikia priprasti, kad parduotuvės vienokios, išdėstymas šiek tiek kitoks visko. Prieš išvažiuojant galvoju, reikia apžvalgą padaryti, draugai. Žiūrėkit, kokio įdomumo suradau čionais Barcelona. Aš šiaip nesu didelis mėgėjas Coca-Cola ar Fanta, dažniausiai geriu tik tada, kada kebabą valgau arba kokį burgerį. Žiūrėkit, Fanta yra Fruit Twist. Fanta yra Lemon. Fanta yra Strawberry and Kiwi. Fanta yra Exotic. Fanta yra, kurią jau įkaliam grinai vynuogių sultis. Yra Madness kažkaip vadinasi ir man atrodo ir viskas. Po to Coca-Cola, žiūrėkit, kokia yra. Čionais, vat sin kofein, tai čia su kofeinu ar be kofeinu, nežinau, bet kažką su kofeinu. Aš manau, kad su. Su kofeinu. Nes šiaip įprasta kola nebūna su be kofeinu. Yra ten kofeinu. Jo, paprastai kola yra. Taip, po to yra kola vanila. Nu ir čeri kažkada, man atrodo, pas mus irgi būdavo. Tai vat tokių gėrių galima surasti, iš tikrųjų. Ir kaip... Nu, kažin ar gėriai visi pirma? Nu, ta prasme, gėrė, atitinkamai jau. Prieš tai matėm, ką. Red Bull yra, jeigu pas mus yra Summer Edition, tik tai geltonas, tai žinais, buvo oranžinis ir raudonas, abudu šūdas. Yra Monsteris, Rap kažkoks naujas Monsteris, kažkokie tai įdomus. Nu, ta prasme, kažkas įdomus iš tikrųjų, bet Fanta labai daug. Šiandien mano gimtadienis. Tai viską išgersi dabar. Viską išgersi. Ir dar prirūkysi. Varom į kalnus šiandien, į Montserrat kažkokį tai kalną, viską pamatysim.